Забыл телефон. Labas vakaras. Malonu visus jūs čia matyti šiam gražiam dieviškam kampelį. Buvo galvojus kitą eilėraštį skaityti, bet dabar, manau, reikia šito. Kai obuoliais pakvipęs sodas. Žavus saulėlydžio raudonis, dar žemė švelniai glamonėja, nuskęsta saulė, temsta klonis, tu supranti, kad rudenėja. Ir obuoliais pakvipęs sodas, ramybė dvelkia, vaisių duoda. Ką primena tau laikas šitas, kai obuoliais pakvipęs sodas? O kai naktis rami žvaigždėta, kokie rugpjūtėje te būna, meteoritų žeria lietų. Ko lauki, kai naktis žvaigždėta? Ruduo brandos pilnatvės metas, kai vakarą užmigdo rūkas, labanakt vasarai pasakęs, ilsėkis, tu jau išsidūkai.